Labai diena, berniukai ir mergaitės. Man atrodo, kad mes buvom vakar, o šiandieną nieko jau nėra. Tarsi šiukšlė dėžiai užstrigę failai, kurie išnyks, kai dings elektra. Sistemos perkrauti nepavyksta, įsivėlė eilinė kvaila klaida. Hakeriai virusą transformavo, nepadės jokia apsauga. Aš ir tu ir mes visi netikri, aš ir tu ir mes visi netikri, aš ir tu mes visi netikri. Pasibaigė mūsų garantinis laikas, sudegė vienintelė taisykla, liko virtualios linksmybės, kuriomis mes guodžiam save ir kartais atrodo, kad sergamai sveikstam, bet tai tik kinas ekrane, kurį nufilmavo prieš daugelį metų, o dabar pasaulinė premjera. Aš ir tu, mes visi netikri, aš ir tu, mes visi netikri, aš ir tu, mes visi netikri, aš ir tu, mes visi netikri. Man atrodo, kad mes buvom vakar, o šiandien nieko nebėra. Man atrodo, kad mes buvom vakar, o šiandien nieko nebėra. Aš ir tu, mes visi netikri, aš ir tu, mes visi netikri, aš ir tu, mes visi netikri.